When you need me, I am watching you. Don't worry, you will find me. When you call me, I am listening. Sandra, imk šį žiedą. Mano meilės ir ištikimybės tau ženklas. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Andrew, imk šį žiedą, kaip mano meilės ir ištikimybės tau ženklą. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Don't worry, you will find.